Beveik man iki kelių. Visas dugnas ten kliuvo. Tai per čia važiavau. Šlapės ir kvapas šiek tiek keistas. Hjustone mes turim problemą. Tiesos akimirka. Okay, čia nieko nesimato. Cilindras iš vienos pusės atrodo kažkoks tais šūdinas. Geriausia būtų nusimti ir žiedus pažiūrėti. Nuimu cilindrą. Matosi sienelės jo. Per atspindį, kad jis nusiraižė visas. Taip, stūmoklės. Nieko nelabai nesimato. Gal tik žiedus pakeisti. Ok, problemą galim pamatyti čia ant stūmoklio, jeigu tai matosi. Šitą vietą jis visiškai susidrožė. Tai va.